Mes esam geriausia odontologinės sveikatos priežiūros įstaiga Lietuvoje. Viskas vienoje vietoje. Odontologė Lina Pūrienė apibūdina Žalgirio kliniką, kuriai pati ir vadovauja. Seimo antikorupcijos komisija gavo skundą, kad būtent šioje klinikoje kai kuriems politikams nemokamai buvo teikiamos mokamos paslaugos, o politikai klinikai skolingi neliko. Buvo padaryta tokia situacija, kad buvo tiesiog įrašyta visai kita diagnozė tam, kad gauti mokėjimą iš ligonių kasų ir buvo suteikta paslauga, kuri nėra apmokama arba kompensuojama. Tai yra kalbama apie dantų implantavimo paslaugą, kuri yra brangi ir, kaip žinote, nėra apmokama pas mus valstybėje. Tai ir yra klausimas susijęs su tuo, kad galimai viceministrė tai gavo kaip atsidėkojimą už tai, kad jinai galbūt skyrė finansavimą Europos Sąjungos šitai įstaigai. Kurią viceministrę konkrečiai jūs turite omenyje? Viceministrė Šakalytė. Žalgirio klinikos vadovė sako, kad kasmet jos vadovaujamoje klinikoje apsilanko daugiau nei 60 tūkstančių žmonių. Pasakyti, ar čia buvo gydyta buvusi viceministrė, negali. Turėčiau pasižiūrėti lygos istorijas visų asmenų, kuriuos klausėt pagal pavardę ir vardą, ir aš net nežinau, ar yra ten sutikimas, kad aš kalbėčiau apie vieną ar kitą garsiai. Tai labai atsiprašau, aš tokios informacijos negaliu teikti, aš dar tuos asmenys, kuriuos pačius gydau, bet aš jau senai čia negydau, tai irgi turėčiau lygos istorijas pažiūrėti, kad nesuklysti, o apie šitą asmenį aš aplamai nieko negaliu šiuo momentu pasakyti. Viceministrė Šakalytė sveikatos apsaugos ministerijoje kuravo Europos Sąjungos investicinius projektus, o Žalgirio klinika gavo maždaug 1 milijoną eurų paramą neįgaliesiems gydyti namuose. Žalgirio klinikos vadovė simpatijų buvusiai viceministrei neslepia, tačiau neigia, kad paramą gavo mainais į nemokamas gydymo paslaugas. Ta projektą vykdyt, kad jį labai gerai padaryti, yra labai, turi būti dedamos labai didelės pastangos. Tai čia yra vyko su dabar jau buvusia viceministre Šakalytė. Negaliu pasakyti, kad čia buvo teikiama pagalba ne tokia, kokios reikia pacientui ir dar kažkokius dokumentus klastuojant ir dar dėl kažkokių tai priežasčių, kurios vakar buvo įvardintos, aš manau, kad čia yra nesusipratimas, kuris turėtų išaiškėti. Sveikatos apsaugos ministras, kuris pas Aliną Pūrienę anksčiau gydėsi privačiai, apie viceministrę ir galimus susitarimus sako girdintis pirmą kartą. Tikrai nežinau, ar taip iš viso galėjo būti. Europos Sąjungos parama už implantus niekam nedalinama yra. Ir tikrai ne vienas žmogus priiminėja sprendimus dėl Europos Sąjungos paramos. Paprastai tie sprendimai yra daug kartų aptarinėjami, diskutuojami ir nežinau, ar juos čia taip galima būtų susieti. Odontologų rūmų prezidentas mano kitaip. Profesorė Lina Pūrienė nuo pat Žalgirio klinikos įkūrimo universiteto klinikos, jinai pati ir kūrė tą kliniką ir jinai nuo to laiko vadovauja, tai kai taip ilgai vadovaujama, tai supranta, tai yra, nėra konkurencijos, tai ko gero gali ir būti. Sveikatos reikalų komiteto pirmininkė pati įtariama Santaros klinikose reikalavusi privilegijų, situacijos nekomentuoja. Ar jūs tai laikote normalią praktiką, ponia Kubilinskė? Gintarė Šakalytė ministerijoje nebedirba nuo metų pradžios. Į telefono skambučius neatsiliepia. Į visus klausimus turėtų atsakyti specialiųjų tyrimų tarnyba, kuris sprendžia, ar pradėti tyrimą. Yra gautas antikorupcijos komisijos kreipimasis dėl galimai neskaidrių procesų teikiant sveikatos priežiūros paslaugas gydymo įstaigoje. Tai šiuo metu yra tikslinamos aplinkybės. Jeigu domisi specialių tyrimų tarnyba, tai matyt yra dėl ko domėtis, o kuo tas susidomėjimas pasibaigs, tai jau yra jų kompetencija. Tai ne pirmas kartas, kai atsakingoms tarnyboms reikia tirti Linos Pūrienės veiklą. Vilnietis skundėsi, kad iš valstybinės Žalgirio klinikos gavo siūlymą pas gydytoją ateiti į privačią jos vyro kliniką. Atsakingos tarnybos pažeidimų nerado, o ministerija teigia neturinti plano, kaip pažaboti nesažiningus medikus. Reporterė Edita Stanevičiūtė, Vilnius.